Rėmėjas Vytautas. Natūralus mineralinis vanduo. Vytautas suteikia skonio ir mineralų. Šiandien su jumis grilio skanėstai. Aš esu Liuka iš kulinarių studiją ir jūs šiandien esat mano namuose. Aš pasidarau terasuką, kad galėtum griliuoti kartu. Padarysim kartu tokią naują receptuką, mes biškį eksperimentuosim. Padarysim tokią brusketą, klasikinę pakankamą, su šiek tiek baziliko ir kedro riešutai, kad būtų šiek tiek gyviau ir vasariškiau. Ir ant viršaus įdėsim burgeriukų ir parmidžaną. Pradedam iš karto maišydama, ko reikia dėl burgeriukų. Mes turim jautinos mėsos faršas, paimam iš karto česnaką, nusilupam ir papjaustysim smulkį. Pjaunam smulkį česnaką, kad jisai galėtų gražiai įsimaišyti į mūsų burgeriuko mėsos. Į mūsų mėsos įdėsim česnako, okay, užtenka vieną gabaliuką ir tada įpilsim vos Vytauto, kad padėtų mums paminkštinti mėsytę, ekstra virgino aliejo, kad duotų skonį, drusko, pipiro, dėsim vos kedro riešutų, pabandykite jo biškį akėpinti prieš naudodama, kadangi yra sezona, dabar leidžiam palisėti šiek tiek mūsų mėsytę, paimam mūsų pomodoriukai, ir pjaunam jo stambi gabaliukai. Brusketa ne visą laiką turi būti labai smulki. Va tokia mažuka svoguna tikrai užtenka mūsų darbelių. Nusilupam ir pridėsim ją smulki papjaustyti. Papjauna per pusę jūsų svoguna ir bandom ją pasmulkyti. Užtenka šitas dozė. Baziliko, jeigu norite papjaustyti, reikia tik vieną kartą ir kaip gaunasi, taip gaunasi, va taip po taip. Labai nesistengit ir nekartuokit pjovimą, dėl to, kad kiekviena lėtima yra osidavimo, tai reiškia prarandant kokybę mūsų baziliko. Mūsų baziliko įdedam į vidį, pasiemam pomodoriukai ir svogūnų. Įdedam ekstra virgino aliejo, drusko, ir pipiro. Maišom viso mūsų ingredientų ir mes duodam palisėti mūsų įdarą, kol ruošiamės kitos dalykėlių. Dabar galėsim jau formuoti burgerių ir įdėti jo kepti. Ir dedam jo kepti. Mūsų burgerį jau bus paruošta tuoj, reikės jį apsukti, atversti į kitą pusę. Dabar pjaunam duonytę, kai apversim burgeriuką, galėsim įdėti duoną. Duona reikia, kad būtų labai gerai atskrūdę ir galėsim jį naudoti dėl savo brusketų. Atidarom. Įdėkite visą laiką į šoną, netiesiai ant centras, dėl to, kad bus per didelį kaitros. Dabar paimam burgeriukai ir matot, kokie grožių yra ant paviršių. Šiek tiek paspustelim ir uždarim. Pažiūrim mūsų duoną, būkite atsargus, naudokit pincetą, nedarykit kaip aš, mano ranka biškį jau nebejaučia, bet per televiziją atrodo, kad nekarstas, šiaip biškį karstokas. Pasiemam duonytę, maišom mūsų ingredientus, ir dėliojam ant paviršį. Padarysiu šiek tiek pertraukėlę su savo Vytauto. Yra labai gera atgaivinimas vasarą, kai yra tokia gazuota ir šiek tiek sūrus. Pradžioj man buvo šokas, kai pirmą kartą ragavau. Bet žinokit, kai pradėjau dažniau dirbti prie grilė, yra tikra gaiva. Įdėsim šiek tiek parmidžano papjaustytą, kad liktų ant mūsų burgeriukų. Ir kad paskutinė dalykėlė
kvapas. Baziliko reikia dėti šviežas ant viršaus. Aš linkiu jums džiaugtis burgeriukų, tai kaip mes. Gerą vasarą visiems ir iki kitoj kartą. Rėmėjas Vytautas. Natūralus mineralinis vanduo. Vytautas suteikia skonio ir mineralų.